įvairių tarnybų pareigūnai dieną naktį 24 valandas per parą, negailėdami savęs rizikuodami sveikatą ir net gyvybę, saugo mus nuo įstatymų pažeidėjų, nusikaltėlių ir mūsų pačių. Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams bei jautresnės psichikos žiūrovams. Gavome iškvietimą, kad Žasliuose mokykloje taip 10-tokai rengia šimtadienį ir mes turim ten palaikyti tvarką ir saugumą. Ir būsime taip atsakingi ten už tvarką. Tai spauskit gerai. Varom, Tomai. Gavome iškvietimą, kad kažkas prie Žaslio ežero vogė nendrės, kaip mums buvo raportuota. Taip, skubame į įvykio vietą. Ką jūs matei? Kas daro? Kas kišenėse? Kas kišenėse? Kas parodo? Bėgai! Ranka! Stokit! Kepurė! Žinai, kiek kainavo? Pasiimk kepurę. Ko bėgai? Sigandau. Stok! Kas kišenėse? Nieko. Kas kišenėse, klausiu? Kas kišenėse? Kas kišenė ištrauk? Žinai, kiek kainavo? Kas kainavo? Kainavo. Kas kainavo, Ko klausiu? filmuoji? Dėdu pabėgo. Kas pabėgo? Pagavau va čia. Bėgo. Nu tai ką, nuvešim į komisariatą ir užtardysim, nu. Pamėgo šiandien. Teks išvežti. Nu. Radome 3 piliečius, kurie kažko užsiminėjo. 3. Taip, 3. Ir manome, kad jie vogė. Taip, nendrės. Tikrai mes gavome iškvietimą, kad kažkur buvo vogta nendrių. Taip. Ir aplinkinėse rajonuose buvo vogtas nendrės. Bandėme gaudyti piliečius, 2 paspruko, bet 1 pagavome. Taip, 1 pagavome ir jis tikrai buvo naudojęs narkotinių medžiagų, kadangi... Taip, matėm juos vyzdžiai įsiplėtę ir šiaip jinai buvo ginkluota. Taip, ginkluota. Gavome iškvietimą, kad Čiobiškių gatvėje įtartini piliečiai sukinėjasi prie automobilių. Taip, turime įtarimų, kad jie nori pavogti tą automobilį. Skubame į iškvietimo vietą. Štai čia ta įvykio vieta, kur gavome pranešimą, kad vogė mašiną. Ir taip matome porą piliečių. Taip, tai ta pati vieta. Taip. Tai tiksliai nubūdinti tie patys žmonės, kur žmonės jas nubūdino. Dabar bandysim juos pagauti ir sučiupti. Taip, einam į... Aš iškart... Pasirenkime kovą. Stok! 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 Ką darai? Stokis. Ką darai? Ką nesimosikuok? Netapyk, bet žinai, kiek kainavo gal. Nesimosikuok, sakau. Lip. Ką darė? Stovėjo. Kaip? Kas stovėjo? Ar pavyko, kolega? Paspruko. Tai ką ten darė? Nieko. Kaip tai nieko, matėm jūs prie mašiną. Ką? Nekalbėsi gerai. Štartas. Einam prie mašiną. Kas čia mėtosi? Kas čia? Kas čia? Mane pakišo. Kas tave pakišo, pažiūrėk. Kas čia? Pažiūrėk, matos tavo pirštams spaudai.
Grinai tavo, parodyk ranką. O, tu su pirštinėm, ne? Nu gerai. Pakviesim liudininkus. Panaudota prieš tave, tai Taip. Įsidėk į kišenę, reikės jų dar. viskas. Nufilmuok. Filmuok veidą šito parazitą. Ko čia filmuoji? Radom. Einam, šakojasi dar. Atvykę į įvykę vietą, pamatėme, kad ten iš tikrųjų yra žmonės, kurie norėjo apiplėšti tą automobilį. Taip, ir vėliau sužinojome duomenų bazį, kad čia buvo tie patys žmonės, kurie vogė nendrės. Tai į tai bus panaudota prieš jį teisme ir bus dviguba. Taip vyks iki teisminis tyrimas. Taip, viską sužinosime vėliau. Dabar mes skubame. Gavome iš kaimynų skundą, kad šitam name sklinda labai didelis triukšmas. Taip, ir čia tikrai gali būti alkoholis. Taip, gali jie būti labai daug apsialkoholinę ir gali būti naudoja narkotikus. Einame patikrinti. Einame į vidų. Neįleidžia tik laužtis. Laužkimės. Laužėmės. Atidaryk! Guliu. Atidarykit, policija! Kviesi Marą tikriausiai. Policija! Kviesi Marą. Policija, atidarykit! O, išlaužiam. Laužim. Pasinaudojau karinę taktiką ir tiesiog einam dabar tikrintis.